Sveiki visi, šiandieną filmuosime, aš filmuosiu Counter Strike 1.6 Rez serverį. Esu čia vipas, gana, netrumpai ir neilgai žaidžiu. Čia mano pirmas epizodas. Aišku, šitam serverį turim dar vieną bendrą video ant kanalą, bet filmuosiu ir po vieną, vienas. Tai vat, tokios tokutės. Ilgų video nedarau, nes kažkodėl ilgai kelia. Gal savaime, kitą kartą ar kada gal vieną ir ilgesnį padarysiu, nežinau. Gerai, pradėsime. Medžioti žmonės. Čia aišku galite, čia kai 24 lygį užsikeliate, gaunate tą prestižą, matot, levelis, ten ginklas, mašinganas ir apačioje prestižą, aš jau 5 kartus 24. Ir dabar nedaug trūksta užsikelti. Čia tas Chilling žiauriai gerai žaidžia. Geras žaidėjas yra dar tarpug ir taip toliau. Tokios topo tymas. Tai jeigu norėsit ar pakalbėti, ar pažaisti kartu, aš linką viską numesiu. Viskas bus YouTube'ai, pamatysit. Čia 2 raundus sužaidėt ant zombių, ant žmonių ir keičiasi switch team. Tai šiandien jau dabar įkėlėme naują video. Su visa ta hebra mane filmavo. Matote Fox LTU žaidimai. Tai su juo ir dar ten vienu filmavom. Visus su šventom kalėdom. Tai čia kažkaip gal kitam video muzikos uždėsiu, nežinau, nes kažkaip labai tylu. Kai su ta hebra filmuoju, tai visi ten rėkauja, ošia, trošia. Tokios tokelės, tralelelele. Ir jūs pradėkit žaisti, tikrai geras serveris. Vipas kainuoja tiesiog tik eurą, adminas 2 eurus, o su adminas kainuoja 8 eurus, berots jo. Čia aišku, aš remkau siūlį, nes aš čia dabar normaliai visai įsižaidęs. Filmuosiu tik tai gal 10 minučių, iki kokių 15. Nes kad greičiau įkeltų, bet už tai darysiu daugiau epizodų. Rytoj dar vieną įkelsiu. Čia dyglas, aišku, čia dyglo ulas. Už tos prestižus parašote power ir galite pirktis visokius ten, gerintis, kitaip pasakant. O dieve, kaip nepasiėmiau to ginklo, kurio man reikėjo. Vienas dalykas, nes čia aišku savo AWP, jeigu lipi ant CT spawno, ant to pastato, tada labai gerai, tada pasikeisiu, pasiėmu tą patį ginklą ir MK-tę užulintą. Tik tuos 2-3 ginklus siūlinu ir parašiutą. Vipai double jump free gauna. Jeigu reis mamarkas, tai jis nekreipia dėmesio. Žinot, ruošiamės kalėdom, rytoj kalėdos. Paspaudžiat kitą klavišą ir gaunasi, o dieve, draugas nepadėjo. Tai Chilling toks geras adminas, jis visiems padeda. Aišku, bet kartais jis labai nervuoja, nes į savo komandą pasiema vis geresnius žmonės. Bet nedažnai, šiaip jis geras žmogus. Yra dar toks irgi Warriormanas adminas, irgi labai geras. Gal ir netoks jau ilgas šis video bus, nes kažkaip tais, nežinau. Reikės gerinti, po to juos ir taip toliau. Dar šiandien iki kaimo turėsim nulėkti su tėvais. Lėksim ir nulėksim. Tai tokios tokutės. Kaip greit išėmė, kaip vaikus kokius. Kažko nesieina šiandien visą dieną. Dar turėsiu kitam biškį padėti.
gal dar spėsim pabūt žmogum, va, jau sakiau dėl tų, parašo power, ir va, gali tas mane speedas antro damage'ui į trečią, norint gerintis reikia 3 prestižų. Iš viso 5 turiu, 1 ant to ir 3, 4 išleidęs ant to kito. Tiesiog buvo dar čia tokie zombiai kaip guardingas, tas buvo deimos, buvo ta, kaip ta tokia lėlė, kur raudona pasidaro, neprisimenu kaip jinai vadinas. Tai vat, filmuosiu dar ir League of Legends, filmuosiu, žodžiu, labai daug video filmuosiu. Tik labai nervuoja, jeigu jūs žinot, dėl ko taip ilgai kelia, tai parašykite į komentarus ar kažkaip, nes filmuoju su Bandicam'u, gal jis ir netoks jau ir geras, bet pakankamai man. Tai vat. Lemba nepataikiau. Aišku, įvairių, jei norėsit su manim pažaisti, parašykit. Kažkaip skraidau pirmin atgal ir viskas, kai vanagas sukuratus. Turiu sampą, lolą ir taip kitas, matot, va dabar va, žaidžiu, bandysiu dar CSGO nusipirkti. Tai va, net neturiu ką daugiau ir jums pasakyti. Serveris įdomus, viskas normaliai. Iš pradžių, kai ateisit į servą, gali dar parašyti save, pasikeisti gali ant kompo IP būt, ant niko ir taip toliau. Bet aš ant kompo IP adresą pasidaręs, man gerai, dar ant Steam ID galima. Bet aš ant Steam nedarau. Esu vieną kartą ten pasidaręs ant vieno kompo ar kažkaip nei šilta, nei šalta. Turim 2 minutės dar. Jeigu ką, klauskite, jeigu labai šitą video nepatinka, tai jūs sakykit, aš tikrai stengsiuos juos padaryti geresnius ir taip toliau. Nu va, sulošiu dar šitus 2 kartus ir tada kelsiu. Tarkim, video filmavom lolo 30 minučių, tai kėlė apie 800 minučių. Kažkokia labai pieva. Ir ten teisingą laiką rodo. O, 1 kilas. Man atrodo, čia vienas iš pirmųjų normalių kilų mano. Kaip šitam video. Šiaip dar yra tokia forma taisyklė, bet aš ir neseniai sužinojau, kad negalima į zombį spawną, nes, kai būna tie, kai zombiai atsispawnina ir iš karto, ne tai, kad galima žudyti su šildu būna, bet iš karto ten sueina kokie 4-5, kai būdavo galima ir medžioja, vien jiem išeit neįmanoma tiem zombiam. Va čia mano draugas adminas, paprastas, o moliugėlis įtraukė, nugarą. O dėjo tik -4. Oh my god, kokia pieva atgyv. Aišku, vid meniu parašot ir galite atgyti. O, iš tanko gaunat iš tų XP, dar kai ką pamiršau pasakyti. Tankus čia visi medžioja, bele kaip. Dabar aš jį bandysiu sumedžioti. O, kažkas paėmė pro game. Ir va, iš šituo dėžučių gaunate XP. O, dieve, kažko nesiseka. Dar va vieną kartą gyju, šitą va mirsiu. Va, 15, greičiau mirsi, nežinau, nenoriu greit mirti, aišku, bet ilgiau kel žinau šitą dalyką. Surizikuosiu jaučiu. Padarysiu kokį trololau. Tarkim, lipsiu čia kopečiam, kur nuės Piteris. Prie Piterio nežudykit, kai jis būna arti. Tarkim, va tai va. Nu, žodžiu, viskas, iki kito susitikimo.